nežinau netgi kaip pavadinti. Ko Jobas nežinojo gal? Ko Jobas nežinojo? Atsiverskim Atsiverskim Jobo knygą. Jobo knygą, pirmą skyrių. Nenagrinėsim mes tiesiog visos Jobo knygos, neįmanoma būtų. Vien perskaityti 40 skyrių. Užimtų daug laiko. Bet tiesiog pažiūrėkime į Jobo situaciją. Patį Jobo, koks jis buvo ir iš kur jisai jo paties Jobo situacija. Ir ar tai taikytina mums? Ar mes galime kažką iš Jobo pasimokyti? Jobo knyga, pirmas skyrius. Uco šalyje buvo vyras, kurio vardas buvo Jobas. Tas vyras buvo tobulas ir tiesus, bijantis Dievo ir vengiantis pikto. Matom, Jobas buvo tobulas ir tiesus, bijantis Dievo ir vengiantis pikto. Ir Dievas apie jį taip atsiliepė, rašoma 8 eilutė. Ir Viešpats tarė Šėtonui, ir įsižiūrėjai mano tarną Jobą, kad žemė yra ne vieno jam lygaus, tobulo ir tiesaus vyro, bijančio Dievo ir vengiančio pikto. Jis buvo tobulas žmogus. Ne ta prasme, kad be nuodėmės, bet koks tuo metu galėjo būti tobulas žmogus Dievo standartais. Šiandien mes žinom, kas yra tobulas šiandieną. Tas, kuris yra Kristuje. Tas, kuris yra Kristuje, yra tobulas. Tobulas, tobulumas yra Kristuje. Teisumas yra Kristuje. Niekur kitur jo nėra. Šiandien nėra nei vieno teisaus. Nėra nei vieno. Bet Jobas, kai gyveno, jis negyveno pagal įstatymą, nes Paulius rašo, pagal įstatymą yra nuodėmės pažinimas. Kai nebuvo įstatymo, Dievas žiūrėjo į žmogų kitaip. Atsakomybė buvo visiškai kitokia. Ir Dievo akise Jobas buvo tobulas. Beje, trys vyrai paminėti Biblijoje kaip tobulė. Atsiverskim Ezekielio pranašystę 14 skyrių. Ezekielio pranašystė 14 skyrius. Ezekielio pranašystė 14 skyrius. 14 eilutė. Net jeigu joje būtų šie trys vyrai, Nojus, Danielius ir Jobas, jie savo teisumu išgelbėtų tik savo pačių sielą, sako Viešpats Dievas. Va matom, trys teisūs vyrai buvo, čia Dievas pats kalba, Jobas, Danielius ir Nojus. Apie Nojų irgi rašoma pradžios knygoje, ar ne? Kad jis buvo tobuliausias tuo metu. Pradžios knygoje 6 skyriuje rašoma, pradžios knyga 6 skyrius 9 eilutė. Ši yra Nojaus giminė. Nojus buvo teisus žmogus, tobulas savo kartose. Ir Nojus vaikščiojo su Dievu. Teisus žmogus, tobulas savo kartose. Toks, koks tuo metu buvo tobulas žmogus. Visi kiti buvo, žinom, ką Dievas padarė su visais kitais. Paskandino juos, sunaikino. Rašoma, kad tuo metu žmonių sumanimai, kiekvienas širdies sumanimas nuolat buvo piktas. Žmogus mąstė tik piktą. Nojaus laikais buvo tokia karta, kaip dabar, kad yra. Tokia karta, kuri bus ateityje, kaip Jėzus kalbėjo apie ateitį, ar ne? Bus kaip Nojaus dienomis, ar ne? Jie valgė, gėrė, tuokėsi. Bet kai atėjo tvanas ir juos visus nusinešė. Tai bus ir žmogaus sūnaus ateime.
ateis ir nusineš juos. Teismas sunaikins. Bet Nojus, Danielius ir Jobas buvo tobuli Dievo akise teisų žmonės, bijantis Dievo. Dievui iš tikrųjų nekiek svarbu, žmogus ar daro nuodėmes ar nedaro, jo nenustebinsi. Bet ar žmogus bijo Dievo? Dievo bijantis. Atsimenu Petrą, Paulius, kai keliavo, skelbė Evangeliją. Ir kai jo klausėsi sinagogoje, jisai kalbėjo žydams. Ir tarp jų buvo tie, kurie bijo Dievo, bijantis Dievo. Ten kalba apie pagonius. Ir paskui jisai išėjo ir tie pagonis maldavo jo, kad jis pasiliktų, kad jis jiems paskelbtų žodį. Ir kitą sabatą jisai, ar kitą dieną, jisai skelbė sinagogoje. Ir rašoma, tie, kurie buvo, džiaugiasi pagonis, išgirdė tą žinią. Ir visi, kurie buvo, kaip rašoma, verti gyvenimo, ar kaip ten rašoma, paštalų darbose toje. Visi, kurie buvo paskirtiems žinajam gyvenimui, įtikėjo. Paskirtas amžinai gyvenimui yra tas, kuris įtiki, tas, kuris tiki Dievo žodžiu. Kuris pasitiki, kuris bijo Dievo. Čia tie klausėsi, kurie Dievo bijo. Jeigu Jobas būtų Pauliaus laikais, žinot, ką jis darytų? Jis įtikėtų Kristumi. Jis buvo bijantis Dievo, Jobas. Žmonės sako, va, o ką, jeigu ir kaip šiandieną, jeigu ten žmogus negirdėjo Kristaus, ar ne, nebus išgelbėtas. Kaip su tuo žmogumi? Dažniausiai tie žmonės nebijo Dievo. Dažniausiai tie žmonės save teisina, save aukština. Tas, kuris bijo Dievo, jis ieško Dievo. Ir suranda. Ar galima ieškoti Dievo? Be abejo. Ieškai tiesos. Mes ieškojam tiesos. Dievas tiesiog tiesą paliko ant stalo. Ir mes prie to stalo priėjom, kurį padėta. Bet mes ieškojam. Kaip rašoma apaštalų darbų 17 skyriuje. 17 skyrius apaštalų darbai 17 skyrius. 26 eilutė. Ir iš vieno kraujo padarė visas žmonių tautas gyventi ant viso žemės paviršiaus ir nustatė anksčiau paskirtus laikus ir jų būsto ribas, kad jie ieškotų viešpaties, galbūt jie apčiuoptų jį ir jį atrastų, nors jis nėra toli nuo kiekvieno iš mūsų. Nes jame mes gyvename ir judame ir turime savo būti, kaip ir kai kurie iš jūsų pačių poetų yra pasakę. Žmogus bijantis Dievo, jis ieško jo. Jis ieško jo tiesos. Jobas buvo vienas iš tokių. Jis bijojo Dievo. Jam Dievas svarbus buvo. Dievo nuomonė. Dievo nuomonė jis laikė aukščiau savo. Jobas sako, kad Dievo žodį jis laikė labiau už savo būtiną maistą. Laikė vertingesniu už savo būtiną maistą. Matom, Jobas jis bijojo viešpatės. Buvo Dievo baimingas. Jobo knyga, atsiverskim, grįžkim į Jobo pirmą skyrių. Pirmas skyrius rašoma 5 eilutė. Ir buvo, kad jų potavimo dienomis, čia jo sūnus ir dukros,
Pasibaigus, Jobas nusiųsdavo ir juos pašvesdavo. Ir anksti rytą atsikėlęs, atnašaudavo deginamasias atnašas pagal jų visų skaičių, nes Jobas sakė, gal mano sūnus nusidėjo ir keikė Dievą savo širdise. Taip Jobas nuolat darydavo. Matot, kaip jis vertino Dievą. Jis jo nematė. Jis su juo nesikalbėjo. Jis tik tai, mes skaitom Jobo 38, 39, 40 skyriuose, Dievas kalbėjo su juo. Tai buvo pirmas kartas. Bet jis buvo Dievo baimingas žmogus. Dievo tiesa, Dievas, ką Dievas sako, kokia Dievo nuomonė, jam yra svarbiausias dalykas. Jis save laikė žemesniu, savo nuomonę žemiau. Taigi Jobas buvo teisus. Teisus žmogus. Buvo Dievo baimingas. Ir kas įdomiausia, jis buvo, kaip rašoma pirmame skyriuje, trečios eilutės pabaigoje, taip, kad šis vyras buvo didingiausias iš visų rytų žmonių. Jis gyveno rytuose. Mes vadinam artimieji rytai, rytus nuo Izraelio tautos. Žinom, kas dar rytuose buvo. Abraomas buvo rytuose, iš Mezopotamijos, ar ne, kilęs. Iš ten Dievas jį pašaukė. Mes žinom, kad trys išminčiai buvo rytuose, ar ne, kurie Jėzui gimus atėjo, matė žvaigždę, ar ne, danguje tą angelą, ir atėjo pagarbinti Izraelio karalių. Jie irgi buvo Dievo baimingi, Dievo bijantis. Iš rytų. Kuo rytai yra ypatingi? Ar jie kažkuo tai, ten yra kažkokia tai išmintingų žmonių sostinė? Ne, rytai buvo Šetono teritorija. Šetono užgrobta, užimta teritorija. Edeno sodas buvo į vakarus nuo Eufrato upės. Nu, kur Eufrato upė yra. Į rytus buvo jau užribis, būtent ta teritorija, kur šitas Nimrodas pastatė Babilono miestą, Babilono bokštą. Senajam testamente rašoma Babelis, Babelė, bet tai yra Babilonas. Babilonas yra graikiškas žodis. Babelis, Babelė yra hebrajiškas žodis. Lietuviškas žodis, žinot koks? Babilonas. Nimrodas pastatė Babilono miestą. Atsiverskim pradžios knygą 11 skyrių. Pradžios knyga 11 skyrius. Galim 10 skyrių 10 eilutę. Čia kalba apie Nimrodą, kuris yra galingas medžiotojas viešpaties akivaizdoje. Ir jo karalystės pradžia buvo Babelis, Erechas, Akadas ir Kalnė Šinaro šalyje. Iš to šalies išvyko Ašūras ir pastatė Ninevę. Žinom, Ninevė irgi. Jona buvo siūstas į Ninevę, ar ne? Irgi Dievo priešų miestas. Babelis, kuo ypatingas Babelis? Babelis, Babilonas. 11 skyrius, paskaitykime apie tai. Ir visa žemė buvo vienos kalbos ir vienos šnektos. Ir įvyko, kad jiems bekeliaujant iš rytų, jie rado lygumą Šinaro šalyje ir ten apsigyveno. Rytai, iš rytų, ryčiau, iš rytesnės pusės, iš teritorijos, kuri daugiau nuo tos teritorijos toliau į rytus. Atėjo Šinaro šalį ir ten apsigyveno ir jie sakė vienas kitam, nagi pasidarykime plytų ir jas gerai išdėkime. Ir plytą jie turėjo už akmenį, o dumblą jie turėjo už kalkių skiedinį ir jie tarė, nagi pasistatykime miestą ir bokštą, kurio viršūnė siektų iki dangaus ir pasidarykime savo vardą, kad nebūtume išsklaidyti po viso žemės paviršių. Dievas buvo įsakęs Nojui, išsisklaidykite po visą žemės paviršių, pripildykite ją. Žmonės pradėjo vienytis.
Sako, būkime kartu. Čia. Žinot, kada globalizacija prasidėjo? Ne dabar. Pradžios knygoje 10-11 skyriuose. Čia globalizacijos pati pradžia. Čia žmogus parodė, kam jis yra gabus. Žmogus yra gabus vienytis prieš Dievą. Neigti visus Dievo įsteigtas taisyklės, principus, mokymą, viską, ką Dievas sako, Dievo tiesa. Žmogus yra užsigimęs neigti Dievo tiesą. Iškeisti tiesą į melą. Ir tai būtent čia darė šitie žmonės atėjo iš rytų. Rytų žmonės atėjo. Iš rytų. Iš ten, kur Jobas. Ir norėjo susikurti savo religiją. Norėjo atsiskirti nuo Dievo. Mums nereikia Dievo, mes savo Dievą turim. Penktą eilutę. Ir viešpas nužengė pamatyti miesto ir bokšto, kurį žmonių vaikai statė. Ir viešpats tarė. Labai svarbi eilutė. Kaip Dievas vertina tą situaciją, kuri vyko tuo metu. Štai yra viena tauta. Ir jie visi turi vieną kalbą, ir tai jie pradėjo daryti, ir jiems jau nebus ribų niekam, ką jie besumanytų daryti. Žmogus pasiekė tokią, kaip sakyti, tokį laipsnį, kaip, kada jam jau nebėra ribų, niekas jo nesustabdys. Mes gyvenam panašių laikų, ar ne? Kaip viskas greitai keičiasi. Staigiai. Kas buvo vakar tiesa, šiandieną melas. Kas vakar buvo blogai, šiandieną gerai. Kas vakar buvo gerai, šiandieną blogai jau. Viskas išverčiama, pamatai vartomi. Tiesiog statomi nauji pamatai, ant kurių Dievo nėra. Tas pats buvo Babilono laikais, kai buvo statomas Babilono miestas. Ir Dievas sako, kad jiems jau nebus ribų niekam, ką jie besumanytų daryti. Ir jei Dievas nebūtų įsiterpęs, žmonija būtų atitoliusi visiškai nuo Dievo, atsiskyrusi. Iš tos kartos, iš tų žmonių, nebebūtų tie, kurie ieško Dievo. Viskas. Nes mes turim savo Dievą. Jiems Dievo nebereikia. Kodėl Dievas tai padarė? Kodėl Dievas sumaišė jų kalbas, kad jie nebestatytų to bokšto? Jis nori išgelbėti žmonės. Jis nori išgelbėti visą žmonį iš saujelės kažkokių tai lyderių, kurie pakreipia žmonijos mąstymą kitą linkmę. Nuo Dievo. Ir kai tu atskirsi žmoniją nuo tokių bedieviškų, kaip sakyti, lyderių, tu išgelbėji juos. Tu jiems suteiki šansą ieškoti Dievo. Kaip mes skaitėm, ar ne, apaštalų darbuose 17 skyriuje, kad Dievas sukūrė tas tautas su ribomis, kad jie ieškotų Dievo. Galbūt jį atrastų. Globalizacija yra pats didžiausias blogis, koks be gali būti. Gerai, jeigu globalizacijos lyderis sako, ieškokime Dievo, bet taip nebūna. Žmogaus prigimtis to neleidžia daryti. Žmogus atvirkščiai daro viską priešingai. Neieškokim Dievo, neklausykim jo. Nėra Dievo. Žmonės susikūrė kitą realybę. Šiandieną žmonės gyvena visai kitoje realybėje. Tokioj virtualioj, dirbtinoj. Neegzistuojančiai. Žmonės susikūrė teorijas ir pagal jas gyvena. Pagal jas stato pamatus.
Ir Dievas juos išsklaidė. Žmonių labui jis tai padarė. Prieš tai žinom, ką jis padarė. Jis paskandino, ar ne, žmoniją. Nuo jo tik išgelbėjo. Ir ką aš noriu pasakyti, mes kalbam apie Jobą. Kalbam apie Jobą, kuris kilo iš rytų. Jis kilo būtent iš tos teritorijos, kur Babelė, Babilonas, Ninevė, visi tie miestai, kurie pastatyti ant maišto prieš Dievą. Tai buvo Šetono teritorija, tai buvo jo valdos. Jos jam nepriklausė, bet jis jas buvo uzurpavęs, užėmęs, pavogęs iš Dievo. Visa žemė priklauso Dievui. Jis yra žemės ir dangaus valdovas, bet Dievas leido Šetonui pavogti. Žinom, kad ateityje Kristus ateis ir susigražins. Bet kol kas Šetonui leidžia jausti šeimininku. Ir rytai buvo Šetono teritorija. Ir manau, Dievas išskiria Biblijoje būtent žmonės iš rytų, kad parodyti, kad Šetonas visko padaryti negali. Vis tiek yra žmonių, kurie pasitiki Dievu, kurie bijo Dievu. Pažiūrėkime šiandien, ar ne? Visas pasaulis yra Šetono valdžioje. Tačiau yra išgelbėtų žmonių, kurie tiki Evangeliją, ar ne? Taigi Jobas buvo iš rytų, iš būtent iš tos teritorijos, kur Šetonas valdo. Ir Jobas, šitas Šetonas su Dievu sukirto rankas, taip grubiai sakant, ar ne, kabutėse. Susitarė. Dievas sako, matai Jobą, įsižiūrėjai Jobą. Jobo knyga, pirmas skyrius, 8 eilutė. Ir viešpats tarė Šetono, ir įsižiūrėjai į mano tarną Jobą, kad žemėje nėra nei vieno jam lygaus, tobulo ir tiesaus vyro, bijančio Dievo ir vengiančio piktą. Tada Šetonas atsakė viešpačiui ir tarė, argi už nieką Jobas bijo Dievo? Argi tu nepadarei tvoros aplinkyje ir aplinkyje jo namus ir aplink viską, ką jis turi iš visų pusių? Tu palaiminai jo rankų darbą ir jo turtas pagausėja šalyje. Bet dabar ištiesk savo ranką ir paliesk viską, ką jis turi, ir jis keiks tave tau į akis. Pamatysi. Ar padaryk taip, kaip aš sakau, ir pamatysi, koks jisai bus iš tikrųjų, koks jo veidas iš tikrųjų bus pasirodęs, jo tikras veidas. Ir viešpats tarė Šetonui, štai viskas, ką jis turi tavo valdžioje, tik į jį patį neištiesk savo rankos. Taigi Šetonas nuėjo ir iš viešpatės akivaizdos. Ir žinom, ką jis padarė. Sunaikino visą jo turtą. Sunaikino jo šeimą. Sūnus ir dukteris. Išskyrus žmoną. Ir Dievas leido Šetonui tai padaryti. Kad įrodyt jam, kad Jobas yra teisus, Dievo bijantis. Ir rašoma toliau antrame skyriuje. Trečiai lūtė. Ir viešpats tarė Šetonui. Ar įsižiūrėjai mano tarną Jobą, kad žemėje nėra nei vieno jam lygaus tobulo ir tiesaus vyro, bijančio Dievo ir vengiančio pikto? Jis ir toliau tvirtai laikosi savo dorumo, nors tu mane ir paskatinai prieš jį, kad jį be priežasties sunaikinčiau. Dievas sako, nėra priežasties tam dalykui. Bet tam, kad parodyt, kad jis yra Dievą bijantis. Dievas leido Šetonui tai daryti. Ir paskui jis leido ir atimti jo sveikatą. Ar ne? Šetonas nuėjo ir ištiko jį
skaudžiomis vuotėmis nugalvos iki kojų. Ir jo pasėdėjo ir krapštės šitą sušūkę, ar ne, tuos savo visus tuos vuotis. O įdomu, aš visuomet galvoju, Šetonas sunaikino jo vaikus, bet kodėl žmonos nesunaikino? Atsakymas yra 5-8-9 eilutėje. Tada jo žmona jam tarė, Jobui, ar tu vis dar laikaisi savo dorumo, keik Dievą ir mirk. Jobo žmona buvo bedievė. Jobas gyveno su bedievė žmona, kuri nebijo Dievo, kuri nebuvo kaip Jobas. Šetonas nesunaikino saviškių. Jis ją paliko. Žinot, kas Šetonui labiausiai teikia malonumą, ne kiek jisai sunaikina turtus, ko jis siekia. Jis norėjo, kad Jobas keiktų Dievą. Ir jis norėjo, kad Joba, jeigu ir nekeiktų Dievo Jobas, bet kad jo pašonėje būtų tie, kurie jį, kaip sakytų, su peilio ateitų į paširdžius pabadyti, jį kaltinti. Ir atsirado jo draugai. Jobas turėjo 3 draugus, kurie atėjo pas jį. Ir viską, ką jie darė, jie tik tai kaltino Jobą. Žiūrim, atsiverskim. Jobo 4 skyrių. Prabilo pirmas jo draugas. 4 skyrius, 1 eilutė. Tada Temanas Elifazas atsakydamas tarė, jei mes bandysime su tavimi kalbėti, ar nenuliūsi, tačiau kas gali susilaikyti nekalbėjęs? Štai tu pamokiai daugelį ir sustiprini silpnas rankas, griūnantį paremi tavo žodžiai ir silpnus kelius sustiprinai. Bet dabar tai atėjo ant tavęs ir tu silpsti. Paliečia tave ir tu sunerimęs. Argi ne tai tavo baimė, tavo pasitikėjimas, tavo viltis ir tiesumas tavo kelių? Prisimink, meldžiu tave, kuris būdamas nekaltas pražuvo, arba kur teisusis buvo iškirstas? Kaip ir mačiau, tie, kurie arė neteisybę ir sėja blogybę, tą patį ir pjauna. Nuo Dievo putimo jie žūva ir jo šnervių kvapu jie sunaikinti. Ką tas Elifazas pasakė? Jobai, žinai, kodėl tau taip atsitiko? Tu nedoras. Dievas tave baudžia. Tu sėji neteisybę, sėji blogybę. Ir žiūrėk, ką tu pjauni. Taigi draugai tie atėjo nepaguosti jį, o jį kaltinti su peiliu į paširdžius. Matai, Jobai, sulauki ir tu savo dienos. Aišku, jie pavydėjo Jobui, jo gyvenimo, jo sėkmės. 5 skyrius. 3 eilutė. Aš mačiau kvailai, nuo pirmos, šauk dabar, jei yra kas tau atsakytų, į kurį tik iš šventųjų kreipsiesi. Nes kvailai nužudo rūstybę, o paikai užmušo pavydas. Aš mačiau kvailai leidžiantį šaknis, bet toj pat prakeikiau jo buveinę. Jo vaikai toli nuo saugumo, jie sutriškinami vartos ir nėra, kas juos išgelbėtų. Jobai ir tavo vaikai sunaikinti. Dėl tavo nuodėmės. Atsiverskim 8 skyrių. 8 skyrius. Čia kitas Šuachas Bildadas atsakė ir tarė, kaip ilgai kalbėsi šituos dalykus ir kaip ilgai tavo burno žodžiai bus kaip stiprus vėjas. Argi Dievas iškreipia teismą? Ar visagalis iškreipia teisingumą? Jei tavo vaikai prieš jį nusidėjo ir jis juos atmetė už jų nusižengimo,
Nusižengimą. Jei tu laiku ieškotum Dievo ir maldautum visą galį, jei tu buvai tyras ir teisus, tai jis tikrai dabar dėl tavęs atsibustų ir padarytų tavo teisumo buveinę klestinčią. Žinai, Jobai, kodėl tavo vaikai žuvo? Nusidėjo prieš Dievą. Tai va, Jobai. Tu nusidėlis, tu nedorelis. Tu gyveni nuodėmėjai, taip pat ir tavo vaikai. Ir tu pjauni tai, ką sėjai, Jobai. Atsiverskime 11 skyrių. Ir tie kaltinimai, jie vis svaresni, vis sunkesni, nes Jobas vis aiškina, aš čia nekaltas, aš nesuprantu, kodėl mane Dievas baudžia. Ką aš padariau, kur mano kaltė, Dieve? Jie aiškina, kodėl. 11 skyrius. 5 eilutė. O kad Dievas kalbėtų ir atvertų savo lūpas prieš tave, ir kad tau parodytų išminties paslatis, kad jų yra dvigubai daugiau negu yra, todėl žino, kad Dievas iš tavęs reikalauja mažiau negu nusipelnė tavo neteisybę. Jobai, čia tik gėlytės. Dievas tave daugiau turėjo nubausti. Štai Jobas sako. Šešioliktame skyriuje. Tada Jobas atsakė ir tarė, tokių dalykų daug esu girdėjęs, apgailėtini godėjai jūs visi. Apgailėtini. Nutilkit jūs, liaukitės, išmintis mirs su jumis. Ar Jobas iš tikrųjų buvo kaltas? Ne, žinom. Dievas sako, aš, kaip ten jis sako, bereikalo jį. Reiškia, Šėtonas paskatino Dievą prieš Jobą, kad jį be priežasties sunaikinti. Nebuvo priežasties jau naikinti Jobą. Jis buvo teisus, tobulas, bijantis Dievo. O jo draugai sako, tu kaltas prieš Dievą. Ar ne šitaip žmonės teisė šiandieną? Sprendžia. Netgi tikintieji. Lazda turi du galus. Žinai, kodėl tave ištiko tokie dalykai? Kodėl tau nesiseka, kodėl finansinė krizė, kodėl sergi, kodėl tavo vaikai, ar ne, tokie yra, tu nerandi darbo, ar ne, galą sudaru, su galuvo suduri. Turi nuodėmę. Turi neišpažintą nuodėmę Dievui. Net nešiai dešimtinės. Žinoma, ar ne, kaip kaltina tikinčiuosius. Taip pat kaip ir tie draugai Jobo. Iš pavydo kaltino Jobą. Pasauliečiai lygiai taip pat. Karma, ar ne, karmos dėsnis. Karma atsisuko prieš jį. Lazda turi du galus. Va, jis elgiasi taip su žmonėmis, matai, kas jam atsitiko? Likimas jį nubaudė. Dievas mato. Nubaus. Sakiau, kad nubaus Dievas. Atsiverskim. Jobo 40 skyrių. Bet ar tai buvo? Ne. Jobo 42 skyrius. Jobo 42 skyrius. 7 eilutė. Ir buvo po to, kai viešpats iškalbėjo šituos žodžius Jobui, viešpats tarė Temanio Elifazui, vienam iš tų kaltintojų. Mano rūstybė užsidegė prieš tave ir prieš abu tavo draugus, nes jūs nekalbėjote apie mane to, kas teisinga, kaip mano tarnas Jobas.
Todėl pasiimkite dabar 7 jaučius ir 7 avinus, nueikite pas mano tarną Jobą ir atnašaukite deginamai atnašą už save, o mano tarnas Jobas melsis už jūs. Nes jį aš priimsiu, kad su jumis nepasielgčiau pagal jūsų kvailystę tame, ką kalbėjote, kad kalbėjote apie mane to, kas neteisinga, kaip mano tarnas Jobas. Atsiprašau, kad nekalbėjote apie mane to, kas teisinga, kaip mano tarnas Jobas. Jie neteisingai apkaltino Jobą. Dievas nebaudė Jobo už tai, kad jis nuodėmės darė, ne? Nuodėmė yra, jis nedoras, Dievą palikęs ir panašiai. Tokie baisūs kaltinimai buvo. Tai Jobas iš tikrųjų jį užgriuvo didžiulę naštą. Visų pirma, šetonas, ar ne, atėmė viską, ką jis turi, netgi jo sveikatą. Antras dalykas, jis nesuprato, kodėl Dievas jį baudžia. Čia buvo pats didžiausias, kaip sakyti, jo klaustukas. Kodėl Dievas mane baudžia? Ko Jobas nežinojo? Nu ir aišku, žmona, ar ne, bedieve, nuolat prikaišioja jam. Ir draugai, kurie jį kaltino, jo negodė, bet jį smerkė, jam prikaišiojo, badė jį peiliais, ar ne, į paširdžius. Bet kodėl Jobui tai atsitiko tada? Atsiverskim Jokūbo knygą, 5 skyrių. Jokūbo laišką, 5 skyrių. Jokūbo laiškas, 5 skyrius. Viskam yra priežastis. Jokūbo laiškas. Jobas buvo pavyzdys. Jis buvo atsidūręs tokioje situacijoje, kurioje nei vienas mes nenorėtumėm atsidurti. Jokūbo 5 skyrius. Jokūbo 5 skyrius. 10 eilutė. Imkite, mano broliai, vargo kentėjimo ir kantrumo pavyzdžių pranašus, kurie kalbėjo Viešpaties vardu. Štai laikome laimingais tuos, kurie ištverė. Jūs girdėjote apie Jobo kantrybę ir matėte Viešpaties pabaigą, kad Viešpats yra labai gailestingas ir maloningo pasigailėjimo. Jobas, kas Jobui atsitiko, nenuėjo šiaip. Nebuvo, kaip sakyti, paslėpta istorijos dulkėmis, ne? Daug dalykų įvyksta, bet apie juos niekas nesužino. Tiesiog miršta kartu su visais kitais įvykiais. Nueina užmarštin. Jis su Jobu nebuvo taip. Tai, kas jam atsitiko, buvo netgi knyga užrašyta. Jobo knyga. Jobas sako, o kad mano žodžiai būtų išrašyti į knygą. Jobas turėjo viltį. Jis sakė, nors aš mirsiu, bet aš vieną dieną matysiu savo pirkėją. Mano akis matys, niekas kitas. Ir Jobas yra išlikęs kaip pavyzdys. Ir ne bet kam. Jis nėra pavyzdys mums, Kristaus kūnui. Jis yra pavyzdys Izraelio tautai. Kam Jokūbas rašo pirmam skyriuje, pirmoje eilutėje. Jokūbas, 12 pasklidusių kenčių pasveikinimas. Jokūbas parašė Izraelio tautai. Nekeista, jis yra Izraelio paštalas, kartu su Petru, Jonu. 12 Izraelio paštalų. Jis parašė Izraelio tautai. Izraelio tauta
Izraelio tautai Jobas bus kaip pavyzdys. Ir tai bus ta tauta, ta Izraelio tauta, kurie gyvens ateityje 7 metų suspaudimo laikotarpiu. Atsiverskim 1 Petro laišką. 1 Petro laišką, 1 skyrių. Čia šalia mes ir esam. 1 Petro laiškas, 1 skyrius. 6-7 eilutės. Kuo jūs didžiai džiaugiatės, nors dabar laikotarpiu, jei reikia, esate nuliūdę per visokeriopus gundimus, kad jūsų tikėjimo išbandymas daug brangesnis už pragaikštingą auksą. Pragaištantį auksą, nors ir ugnimi ištirta, būtų rastas gyriui ir garbė ir šlovė pasirodant Jėzui Kristui. Ateityje mažoji kaimenė bus bandoma. Jų tikėjimas bus bandomas. Jie nugalės tikėjimu. Kaip Jonas rašo, kas yra tas, kuris nugali pasaulį? Kas tai? Tikėjimas? Tikėjimas nugali. Jie turės pasitikėti žodžiu. Žodis jiems padės nugalėti visus tos dalykus. Žiūrim 4 skyrių Petro laiško. 4 skyrius, 12 eilutė. Mylimieji, te netrodo svetimas tas ugningas išbandymas, kuris yra jums išbandyti. Tarsi jums būtų atsitikę kažkas keisto. Bet džiaukitės, kadangi esate Kristaus kentėjimų dalininkai. Kad apsireiškius jo šlovė ir jūs džiaugtumėtės beribį džiaugsmų. Jūs kenčiate kartu su Kristumi. Džiaukitės tuo. Taip turi būti. Jūs einate teisinga linkme. Jūs daro teisingai. Taip kaip reikia. Ir tai guodžia juos. Tai juos paguos. Viso to žinojimas juos paguos. Kad tai, kas jiems atsitinka, nėra veltui, nėra bereikalo. Nėra tuščias dalykas, tuščia kančia. Jūs su Kristumi kenčiate. Jūs darote tai, ko Dievas nori. Džiaukitės tuo. Žinot, kuo skiriasi Jobo situacija nuo mažosios kaimenės, kurie 7 metų suspaudimo laikotarpiu bus kentės? Skiriasi tuo, kad Jobas nežinojo, kas su juo atsitinka. Nebuvo rašto. Dievas nebuvo jam pasirodęs po to, kai Jobas buvo ištiktas ar netomis visomis nelaimėmis. Dievas nepasirodė ir sako, Jobai, teik čia, aš tau pasakysiu, kad kodėl tau visą tai atsitinka. Būk paguostas. Nepasirodė jam Dievas. Mažoji kaimenė žinos, kodėl. Žinos, kodėl skaitys Petro laiškus. Skaitys Jokūbo laišką. Skaitys Jono laiškus. Skaitys laišką Hebrajams. Skaitys Judo laišką. Skaitys apreiškimo knygą. Jie žinos, kodėl su jais tai atsitinka. Ir ne tik tai, jie žinos, kas bus, kai visa tai baigsis. Ateis jų gelbėtojas. Ateis ir įkurs 1000-metę karalystę, ir jie bus karaliai ir kunigai žemėje. Mažoji kaimenė turės paguodos žodžius, turės raštą, į kurį galės atsiremti, kurį galės apsikabinti ir pasiguosti. Ir raštas juos paguos. Pasaky žodžius, tokius žodžius, kokių jam reikia. Jobas to neturėjo. Jobas to nežinojo. Pas jau batėjo draugai, ar ne? Matai, Dievas, matai, kaip tave baudžia Dievas. Tokie pat draugai bus ir su tokiais pat draugais mažoji kaimenė susidurs, kai ateis tie
netikri žydai, netikri broliai. Kaip Jėzus, kad sakė, daugelio meilė atšals. Dėl jūsų, dėl manęs, atsiprašau, jūsų nekęs visi. Namiškiai bus priešai. Ne? Taip kaip Jobui žmona. Taip mažoji kaimeniai. Namiškiai bus priešai. Vienas šeimoje tikės, kas parašyta Naujajame testamente, ką rašo tie visi laiškai, laiško Hebrajams, iki apreiškimo knygos, kas keturios evangelijos kalba apie Jėzų Kristų. Kiti netikės. Ir sakys, kur tavo Dievas? Jeigu jis būtų, tu taip nekentėtum dabar. Jeigu tu klausytum Dievo, paklustum, kas parašyta Senajame testamente, tu būtum palaimintas. Tu dabar negali nei pirkti, nei parduoti. Paliko tave Dievas. Nes jeigu tavo Dievas būtų, jis tave apsaugotų nuo tų dalykų, tave palaimintų. Tas Dievas, kuriuo tu tiki, jo nėra. Tas raštas, kurį tu tvirtini, yra išgalvotas dalykas. Tai nėra tikra. Nes pažiūrėk, kaip mes palaiminti. Mes aukojame gyvulius, laikomės įstatymo, Mozės įstatymo, Dievas mus laimina. Tau tie dalykai atsitinka, tie ugningi išbandymai, todėl, kad palikai Dievą. Tavo atsakymas. Tokie draugai bus? Kaip Jobas turėjo tokius draugus? Taip mažoji kaimenė susidurs su savo giminaičiais, su savo broliais žydais, kurie garbins tą žvėrį, dėsis jo ženklą, laikysi Senojo testamento aukų, aukos gyvulius. Bet mažoji kaimenė iškęs tuos dalykus, ištvers. Kas padės jiems tai padaryti? Dievo žodis. Dievo žodis juos sustiprins. Jie žinos, kad dabar aukų nereikia. Laiške Hebrajams rašoma, Kristus amžiams sumokėjo savo krauju. Amžiams įžengė į tą šventų švenčiausią danguje, į tikrąją šventyklą. Su tikru krauju. Ir atliko sutaikinimą už mūsų nuodėmes. Jis mums atvėrė kelią į šventų švenčiausiąją. Dabar mūsų aukos yra tik tai mūsų lūpų vaisiai, kaip rašo laiške Hebrajams 3 skyriuje, 13 atsiprašau skyriuje. Taigi mažoji kaimenė pasiguo žodžiu. Jie išmanys, jie žinos. Jie nebus kaip Jobui, kad buvo. Jobas nežinojo, kodėl jam taip atsitiko. Nežinojo, kodėl Dievas jį baudžia. Mažoji kaimenė žinos. Mažoji kaimenė žinos, kodėl Dievas leidžia antikristui juos persekiot. Kodėl ištinka juos visi tie dalykai. Jie žinos. Atsiverskim Danieliaus pranašystę 11 skyrių. Danieliaus pranašystė, prieš tai 12 skyrių. Danieliaus pranašystė 12 skyrius. Danieliaus pranašystė 12 skyrius. Devinta eilutė. Ir jis tarė. Aštunta. Čia Danielius. Ir aš girdau, bet nesupratau. Tada tariau, o mano viešpatė, koks bus šių dalykų galas? Danielius nesupranta. Jis gavo apreiškimą, gavo regėjimą. Jis visą tai užrašė, bet jis nesupranta. Jis nesuprato, ką jis girdėjo, ką jis matė, ką jis užrašė. Jis nesuprato tų dalykų. Nes tai nebuvo tų dienų aktualijos.
Devinta eilutė. Ir jis tarė, eik savo keliu, Danieliau, nes tie žodžiai yra uždaryti ir užanspauduoti iki pabaigos laiko. Pabaigos laiku visą tai tik tai pildysis, Danieliau. Pabaigos laiku žmonės tai supras. Tau neduota. Tu negyveni tuo laiku. Todėl tau ir nesuprantami tie dalykai. Ketvirta eilutė. Bet tuo, Danieliau, uždaryk tuos žodžius ir užanspauduok knygą iki pabaigos laiko. Daugelis lakstys ten ir atgal ir pažinimas padidės. Ateityje pažinimas padidės. Jie žinos tuos dalykus. Žinos, kas vyksta. Daugelis sako, pažinimas padidės technologijos, žmonės atradimų, neturi nieko bendra. Kaip žmonės tokiuose eilutėse išskaito tokius dalykus, sunku suprasti. Čia kalba kontekste, kad pažinimas to, ko Danielius nežinojo, ko Danielius nesuprato, tai užanspauduota, Danieliu tai neatskleista. Ateityje žmonės žinos tos dalykus. Nes jie gyvens tais laikais, jie gyvens tuo laiku, apie tuo laikotarpiu, apie kurį Danielius pranašavo, apie kurį Danieliui buvo duotas apreiškimas. Danielius 11 skyrius. 11 skyrius. 31 eilutės. Kariuomenė stovės jo pusėje. Ir jie suterš stiprybę šventovę, pašalins kasdienę auką ir pastatys nusiaubenčią bjaurybę, kasdienė auka bus pašalinta. Kokia ta auka? Čia žydai, aukos, Senojo testamento aukas, kasdienė auka. Tai netikinti žydai. Čia nekalbam apie tikinčiuosius, čia netikinti žydai tai darys. Bet antikristas pašalins kasdienę auką ir pastatys nusiaubenčią bjaurybę. Visą tai įvyks viduryje savaitės, likus 3,5 metų iki suspaudimo pabaigos. 32 eilutė. Tuos, kurie nedorai elgiasi prieš sandorą, jis sugadins meilikavimais, bet tauta pažįstanti savo dievą bus stipri ir imsis žygių. Tauta pažįstanti dievą bus stipri. Dievas juos stiprins savo žodžiu. Jie bus stiprus. Viduje turim omeny. Ir turintieji supratimą tautos tarpe, pamokys daugelį, tačiau daugelį dienų jie kris nuo kalavijo, nuo liepsnos, nuo nelaisvės ir nuo apiplėšimo. Turintis tautoje, tačiau daugelis, atsiprašau, ir turintieji supratimą tautos tarpe, pamokys daugelį. Jie išmanys tos dalykus. Jiems bus aišku, ką Danielius matė, užrašė ir nesuprato, jie ateityje žinos, supras, kas tai yra, kas čia vyksta, kodėl taip vyksta, nes jie gyvens tuo metu, kai visa tai pildysis, jie skaitys ir matys, kaip tai pildosi. Taigi, mažoji kaimenė bus geresnėje situacijoje, negu kad Jobas buvo. Su Jobu atsitiko, tiek mažoji kaimenė, tiek Jobas pati, nesakyčiau, kad patirs, įdomiai gaunasi, ne mažoji kaimenė, patirs ateityje, Jobas jau patyrė. Sunku sujungti ir pasakyti, kaip sakyti, laiką pasakyti tai teisinga. Ką mažoji kaimenė patirs ir ką Jobas patyrė, tai vienas ir tas pats. Jie bus patirs šetono persekiojimą, reiškia, Dievas leisto tiems dalykams įvyksti, jie susidurs su bedieviais namiškiais ir bedieviais tais broliais, ar ne, kurie kaltins juos. Jie patirs visą tai, patirs persekiojimus, patirs savo gyvybių praradimus. Tačiau jie žinos, ko nežinojo Jobas. Jobas nežinojo, kodėl visą tai atsitiko su juo. O mažoji kaimenė tai žinos. Žinos tos dalykus. Yra skirtumas tarp to, kai tu žinai ir nežinai, ar ne? Nes kai tu žinai, ką daryt. Tu gali pasiguost.
Nes jie skaitys raštą ir jie pasiguos, jie žinos, kad tai jau pabaiga eina, tai baigsis visi tie dalykai, greit ateis mūsų viešpats. Beje, busgi kai kuriems žydams nusišypsos laimė ir Dievas juos nuves 3,5 metų ir paslėps dykumoje ir maitins juos paslėptą maną. Bus ir tokių, kurie negalės pabėgti. Kai miestas bus apsuptas ar ne, jie negalės ištrūkti iš jo. Negalės pabėgti į dykumą. Bus visokių. Bet nepaisant visų tų peripetijų, jie turės Dievo žodį. Jie turės Dievo žodį, kuriame bus aiškiai išdėstyta, kodėl su jumis taip atsitinka, kas su jumis taip atsitinka, kas jums taip daro. Ir kokia jūsų viltis, kokia laukia jūsų ateitis, nes visa tai baigsis. Ateis gelbėtojas viešpats Jėzus Kristus ir jums įkurs karalystę žemėje. Tai ką, tada baigiam šiandieną. Ačiū tau, Dieve, už tavo žodį. Tegul tie dalykai būna mums tokie pat svarbus, kaip ir tau, kad yra. Kad galėtumėm, kad jie surastų gerą vietą mūsų vidinėme žmoguje. Ir mus pamokytų ir tai išeitų tik tais į gerą mūsų vidinio žmogaus tobulėjimą. Dėkojame tau Kristaus vardu. Amen. Ačiū, Dariu, tikrai.